Sveiki visi, čia lemiama akimirka, kažką tik sumokėjau 38 tūkstančius, ant nedaraisi 7 gabaliukų. Ir aš padarysiu šitą dalyką. Vsio. Uu, nedaraitinis setas su pačiais geriausiais instrumentais. Tuoj, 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 galvos, kad čia dar ne patys, dar neturi pilno, dar pikekso neturi, lanko neturi, nu lanko tai, vat. Ir aš norėčiau dabar visą tai įeiti ir išbandyti. Turbūt pasimsiu dėl viso ko, truputėlį daugiau strelių, nes šitas lankas ant nebegalingų strelių žmonės. Ir pirmą varau išbandyti, čia mano keistuolį, pamatysite video daugiau. Pirmą šokame. Jokio gyvybės nenuėmė. Ir šarvai patys pas mane yra stiprus. Tip naktis, galbūt net išbandysiu ant mobų. Viskas taip čerinta ir cool atrodo. Gerai, lendam kažkur, va, galim pamatyti truputėlį kalno pakas, arba ne, kanjonas ten yra, kurie ten, ten jau nieko nėra, va, va, mūsų mielas kanjonas štai. Hei, tiek, štokio aukščio, aš mirdavau, čia nieko nenumešu. Turbūt babi kažkokia serve ir, nu, tikėjausi, kad truputį greičiau kas. Ne, bet ko norėt, šiaip tai, siūlau tokius pirmo pasidaryti taip irgi tokius enchantus. Nu, šiaip tai, žinokite, aš laimingas esu. Dabar truputį galiu pasihylinti visus savo daiktus, nors aš tokių daiktų neturiu. Pavyzdžiui, norėčiau savo, vat viskas pasihylino blogai. Ką ten dar galiu pasihylinti. Į kairę ranką ir hylinamas. Niam, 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 levelį gavom. Kulo palyginus irgi gavom. Ok, lanko nepavyks turbūt išbandyti. O gal ir pavyks? Žinot, varome į... Ne, ne, ne. Į homą. Nu, šarvus įsitikinome, kad aš turiu labai stiprius. Veik stipriausių serveryje. Įkylame į patį viršų, aš ką tik nušinkau filmą, nes pažiūrėkite, kiek man pinigų liko. 30 tūkstančių tik tai. Bet man atrodo, nekitosi, kas turi daugiau pinigų už mane. Nes, nu, bent jau turiu už geresnį setą už jį. Va, šokam ir pusę širdutės. Ok. Dabar aš galiu šokdienai pasidaryti. Ui! Ui! Mes turime draugužę, ne? Tipo... Rimtai, ką jūs čia bandot įrodyti? Beveik, beveik, beveik išmušiau. Išvėžiu. Dabar reikia surasti, ant ko kardą išbandyti. Uau, dega kardas, kaip gerai. Iš dviejų smūgių ir gavau du parako. Mes darom zombi, žinokit, iš pašokimo išėmų iš vieno hito. Normaliai palyginus su deimantiniais, ką turėjau. Atvarom pas kriterį pabandyti. Vienas, du. Galbūt ir ne. Nors turėtų tai veikti, jei ant zombio suveikė. Vienas, iš vieno hito, what? Jei norite mesydės, ateikit pas mane, kurios aš net neėmu. Tai čia labai apsimoka pas mane atvaryt. Gėlą, kad 100 tūkstančių jau nebeturiu. Idealu, aš tiesiog labai didžiuojuosi savo šarvais. Man net nebūtina daryti tokių idealių flipų. Liktais apsauga 5 neegzistuoja. O, jėst. Vaik,
tu jie beveik man nieko išneša. Neišneša vienas. Žiūrėkit, kaip įzį išnešti. Čia tiesiog lėti. Ai, kastuvas. Ko nori kreiperim? O, čia šis nekai kreiperis. Nu, nieko. Ir skeletas nori kautis. Nu, neblogai, neblogai. What? Tai po jo neįveikė galia 5 lankas. O, pat. Pasiemame mes iš žemės. Reikia čia visą užstatyti, kad atrodytų taip, kaip buvo. Tai tom neliesta. Nu, štai galim dar va čia užstatyti. Va taip, vienas, du hitai. Aš, bičia, aš nedegu nuo lavos. Nu, šiaip tai šitie šarvai ir nedegu nuo lavos. O, turime mes du gerus draugus. Davai. Kuris nori žūt pirmas. Uvaik, tu zombi išgazdinė mane. Kiek aš čia daug jau prifarminsiu, pažiūrėkit. Matau skeletą. Bet atsisukęs matau, eik tu savo, nėra iš šansų. Dar mano tiklumas. Pabandome iš ekso, vienas hitas, du hitas. Šitai ekstas išneš su pašokimu. Na, blogai. Ok, XP, manau, šarvam. Va, taip, va, mirkit jūs visi. O, senas geras draugas. Tik nes jau spro gerai. Jums nereikia, kad sproktum. Bet, tik nesk... Iš vieno hito, kaip tai manoma? Kaip pas mane dar strelių liko? Ne, va, ten dvi. Palyginus, čia yra nerealus setas. Man, aš tikrai net nevalgiau, neatsihylinau ir tiek daug gyvybių. Nu, okei. Tai tiesiog genijai. Okei, kam turbūt reikia resų, tai rašykit res. Kam reikia resų, išdalinsim resus. Tikiuosi šį kartą neprarast savo gero seto. Ok, tai susidedam senus resus. Aš jau taip pat susidedam senus šaudimus dalykus. Jie man labai ilgai tarnavo. Atsilaisino truputėlį mūsų šalker boksas, kurį aš jau pamečiau. Štai šalker boksas atsilaisino. Beveik jį nieks netelpa. Turim begalybę lanką. Įdėsiu vieną strėlę. Norėčiau įdėti, bet neturiu strėlių. Ok. Tai turbūt šį epizodą baigsim čia. Va šitai patrodydami. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Mes buvau aš, Gameplay 2 ir ate.